Sveiki, mėly žiūrovai. Vėl kelyje atgal į Ukrainą. Nežinau, ką matot iš daiktų. Užkrauta, neblogai, galiu pasakyti. Ne viską matysit. Nu, tai yra automobiliuką paliksim Ukrainoje. Ten Starlinkai, virvės dėjo iš Klaipėdos. Dėkui Klaipėdai, kad padėjo su virviam automobilių ištempimui. Klaipėda turi virvių laivuose. Tai va, dėkui dar kartą visiems, kas padėjot. Čia yra vežami daiktai į frontą. Taip, šiandien 752 diena, 16 kovo, už 6 dienų gimtadienis, tai galit pasveikinti, kaip norit. Ta prasme, tikrai švęsiu Kijeve, trečius metus iš eilės Kijeve, nestandartiškai. Ką norėčiau pradėti šiandien, aišku, kalbėsiu biškį apie dronus, apie paniką keliamą, kuri man nepatinka. Nes toks trizniavimas neturėtų būti, atleiskit tos įsireiškimą, nes tipo, kad mane geriau paremtų, mane į eterį išleistų, tai aš pasakysiu, kad apšaudės Vilnių, iš Vilniaus nieko neliks, čia NATO ateis, Vilniaus nieko neliks. Atsiprašau, kaip aš sakau, Charkovą apsaugo, jis irgi 30 km buvo nuo sienos. Taip, vieno rajono neliko. Sąžininkai sakau, taip. Bet... Kaip sakau, Charkovas stovi ir gyvena. Kada buvau paskutinį kartą, praeitą kartą, kai važiavau, buvau Charkovą, viskas ten normaliai, naktinis gyvenimas netgi dabar vyksta. Tas naktinis, aišku, iki 11, man atrodo, komendanto valanda Charkove. Tai va tokia situacija yra. Tai, sakyčiau, panikos mažiau, galbūt, sakyčiau, reiktų, čia visi sako, vyriausybė, valstybė turi pasirūpinti mūsų apsaugą. Aš visuomet sakiau, skęstančio reiklas išsigelbėti. Tai mano toks kaip ir pasvarstymas būtų dėl visų šitų slėptuvių, bombų slėptuvių. Tai tiesiog kai daro namų renovaciją, įtraukti projektą slėptuvę, ne po namų daugiabučių, nes jisai sugriūna kaip kortų namelis, o šalimais, sakykime, ant 5 namų vieną didesnę slėptuvę ir viskas. Ir turėsite apsaugą, nes... Kad valstybė pastatytų tokį kiekį slėptuvių be pačių iniciatyvos, aš abejoju, ar tai pavyks. Tikrai sakau, aš abejoju. Tai dėl to turit vis dėl to patys rūpinti savo saugumu. Tai tiek apie šitą, kaip sakant, saugumą, paniką, sakau, kol kas aš nematau, kam kelt panikos, nes NATO pajėgos tikrai aktyvuotos, matom patys, Lietuvoje iš... Praeitą savaitę važinėjau, tiesiog šią savaitę dar, važinėjausi daug karinės technikos, vyksta mokymai Europoje, buvo atskrydę, man atrodo, Griffin, jeigu neklystų, buvo atskrydę ar dar atskrys, toliau prie Suomijos veikia puikiai mokymai, Lenkijai didžiuliai mokymai, tai yra vieningi mokymai. Tai parodoma, kad mes turim galę. Čia pajudėjo biškį prie Baltarusijos ir pas mus prasidėjo vėl panika. Rusai puls, lietuviai nieko nedaro. Nu, nemokykim profesionalų. Vis dėlto, kai sakau, mes neinam politikų mokyt kariškiai, sorry, sakau, kariškiai, aš jau atsargoju. Kariškiai neina politikų mokyt, kaip reikia valstybę valdyti. Tai gal nustokim mokyti ir kariškis, ko jiems reikia, kaip reikia daryti ir taip toliau, ir taip toliau. Jeigu neis nepasako savo planų, kaip gins, kur uždės minų lauką greitojų būdu, kur po valandos, kur po dviejų, kur stovės haubice, tankas, mūsų, ne mūsų, esmėje ne tame. Bet aš kalbu, kad nekelkim panikos. Kiekvienas atlikim savo darbą, pareigą ir manau, kad mes turėsim tikrai visai neblogą rezultatą. Tai, vat, tuo klausimu aš, manau, pasakiau savo nuomonę. Aišku, kitas dalykas, dronai. Čia dabar panika dėl tų dronų, kad čia reikia gamybą daryti. Man tikrai visas tas spaudimas politikų, verslų, pirkit mūsų dronus, mes geriausi čia taip ir taip, dronai padarys, viskas gerai. Aš klausiu labai paprastai. Iki vasario mėnesio, ne vasario, iki kovo mėnesio, Ukrainos kariuomenei buvo oficialiai pateikta 200 tūkstančių dronų. Kalbu, 200 tūkstančių dronų. Ne veltui aš tą skaičių paminėjau, nes jisai buvo oficialiuose šaltiniuose paminėtas, tai vat dėl to sakau, 200 tūkstančių dronų. Kas įvyko tuo laikotarpiu? Krito Avdijivka. Tai jeigu tiek dronų turėjo, tai kodėl dronai nesustabdė? Būtent tankų, kolonų, tarpsne, jie stabdė, aš nesakau, kad nestabdė tų dalykų, bet
jie nesustabdė. Nevyko kažkas, tai persiložimas, tai nėra panacėja. Supraskim, kad tai nėra tikra panacėja ir kad dronai viską nulems. Dronai taip dabar vykdo labai puikiai operatyvinės užduotis, sakykime, kurios tolimus taikinius naikino dabar Rusijoje, žiūrėkit, naftos sprogdinė perdimo įmonės, kariniai taikiniai ir taip toliau, taip toliau. Taip jie padaro. Bet jeigu mes kalbam apie mūšio lauką, FPV dronus, aš jais netik asmeniškai. Taip, tai pagalbinė priemonė, gera trikdymui priemonė, bet kaip pagrindinė kovos priemonė, nu, aš ją netikiu, nes kadangi man artilerijos jinai nepakeis, minosvidžio minos nepakeis. Ir kadangi rusai eina vis dėlto, kai matom, mėso šturmais, dronai mėso šturmų nestabdo, stabdo artilerija, kasetiniai šaudmenys. O patys matėt, kaip rusai juda. Viską lygina su žeme ir juda į priekį. Tai vat galima apie tai irgi pagalvoti. O ta visa susidarsi psichozė man labai nervina ir toks reikalas, visi čia mes geriausia, aš čia buvau karo zonė, aš čia paskraidžiau, čia bandau visus priversti kariškius mąstyti taip kaip jie, ta prasme, grįžę iš fronto, sorry. Nenoriu nieko pasakyti prieš tuos grįžusius, kurie kariavo, viskas varkoja, pas juos patirtis yra. Bet kuris nors vienas iš jų vadovavo brigadai. Brigadai, nekalbu batalionui, net ir batalionams nėra vadovavusi. Ten vienas bando prisistatyti, bet, kaip sakau, taip, ką girdėjau, tai tikrai nevadovavo, vykdė tą, ką jam buvo pasakyta. Tai yra sovietinė doktrina. Pasakė, darau, pasakė daryt, darau. Tai lygiai taip pat, grįžtam iš fronto linijos, čia prie, kai sako, su tokiom patirtim, kad iš dževelino pėsninkų šaudom. Nu, blin, tikrai taip nebuvo, negirdėjau ir dževelinus tikrai skaičiavo ir atskaitomybė buvo. Tai dėl to sakau, kai tokio išgirsti ir paskui eina mokyti, čia ne dronų kariuomenės kurti ir mokyti, kokiu doktrinų ir ko reikia. Taip, dronai reikalingi, to neneigia. Bet reikia nuspręsti, kiek mums reikia ir ką jie darys, ką jie pakeis, kurį ginklą. Jeigu mes kalbam prieš tankinius dalykus, tai mes turim tau, galim įsigyti, ne? Tau pataikė viskas. Tai yra senos kartos prieš tankinę raketą sistema. Toliau dževelinai, dirba iki 2,5 ar 2,2. Tovas dirba iki 4,5, jeigu neklysto. Tai dabar dronai viską daro šitam atstume. Tai kurį daiktą pakeis? Sakysit, bus pigiau? Tai sakau, viskas gerai, bus pigiau. Bet ar mes ką nors įsprendžiam su tuo pigumu? Nu ne, tikrai neįsprendžiam. Tai tiesiog tiek mes nesustabdom su dronais, kai matom. Kas reikalinga karyboj? Pirmiausiai, reikia suprast, kaip dirba visa sistema ir kur turės mūsų dronai būti apie tuos, kuriuos čia dabar bandom įkišti FPV dronus. Įsivaizduokit, kaip atrodo visas mūšio laukas, kai kariauja NATO pajėgos. Pirmiausiai, tai dirba didieji dronai, kurie surenka informaciją. Atidirba pagal jų surinktą informaciją, radarus, visa kita, raketos. Toliau užskrenda F-35, kurie lygiai taip pat puikiai surenka informaciją iš mūšio lauko. Po jais stovi riperiai su raketoms paruoštomis. Lygiai taip pat atidirba taikinius. Reiškia, priešo pajėgumai silpinami tokiais būdais. Toliau dirba šedaudai, dirba nepredatoriai, reivenai, tai yra mažiausias dronas, žvalgybinis. Visi renka informaciją. Tada, kai yra atidaroma oro erdvė, perima kontrolę, kai suprantam, šiai dienai, kad NATO tikrai turi geras priemonės, kad oro erdvę užvaldyti, atskrenda B-52, 10 tūkstančių pėdų aukštė susirenka taikinius, tai reiškia tuos, kurios aptiko žvalgybinės priemonės, reiškia, jisai susideda į pasavę ir numeta bombas, raketas. Ir išvalo nuo šarvuotos technikos labai nei daug, nei mažai. 10 ant 10 kvadratinių kilometrų. Tai yra šiai dienai Rabotinos kryptis arba Vdyvkos.
ta prarasta kryptis. Tai įsivaizduokit, ką padaro vienas B-52, neskaitant, kad yra kiti lėktuvai, kiti bombonešiai mažesni ir taip toliau, ir taip toliau. Tai va, dėl ko ta panika dronai, man pasakykit, kur jie bus naudojami aktyviam kare. Taip mes, jeigu nepasitikim sąjungininkais, sutinku, tada darom savo viską, gamybą, visą kitą, ką padarė Japonai. Japonai turi labai brangiausią tanką šiai dienai. Todėl, kad jie gamina tik savo. Reiškia, karinė pramonė, jeigu mes nusprendę savo tik gamintis, doktrinų jos kitose kariuomenėse nėra, tai jeigu jinai bus brangi, nes jums reiks išlaikyti gamyklas, žmonės, gaut atlyginimus, kiek dirbsit nemokamai, kai aš sakau. Tai vat apie tai reiktų pagalvoti. O toliau aš pasakyčiau, kas susijęs su dronais, tai čia yra didelė panika, nes tikrai man darosi baisu dėl to, kai sakau, kai bandoma pripiršti, kaip reikia čia kurti kuopas, aš sutinku, kad galbūt reikia, bet aš jau nupaišiau, kaip atrodytų, nes kadangi NATO doktrina kalba dominavimas ore ir oro operacijos, kitas dalykas, NATO kariaus 5 dimensijose. Ukraina kariauja vienoje dimensijoje, nu, galima sakyti, 2 vandenyje, dar kiber erdvėje, 3 dimensija atsidaro. Bet jos nėra koordinuojamos. Va čia yra visa esmė. NATO yra visi veiksmai koordinuojami. Jeigu padariau A, B, ką iš to gaus, kokią naudą, tai va čia yra NATO pajėgos. Tam ir sakom, kodėl mūsų skiriasi mūsų taktika, pats karo vedimas ir pats mūšio sumanimas. Va čia yra skirtumas. Mes negalim kariauti išsekinimo karo. Visi pamatė. Išsekinimas karas su rusais neįmanomas. Jie mėsos turi tiek, geležies turi tiek, netaiklių šaudmenų irgi tiek. Tai va, įsivaizduokit, kiek mes atsilaikysim, reiškia, mes turim kariauti manevrinį karą. Tai va čia atsiranda tankai reikalingi. Ugnies priemonės, minosvaidžiai, mobilios priemonės statančios mobilius minų laukus, kad nereiktų dabar užsiminuot pasienio. Aš sutinku, galim užminuot. Galim prisistatyti nuožino liniją įrengti, jeigu reikia. Nėra bėdos. Bet ką iš to mes gausim? Kad tai sudirbtų, reiškia, kiekvieną dieną turi būti kariai, kurie pridengtų tuos minų laukus. Puikiai atsakė vienas iš minuotas, sako, žiūrėk, kaip mes įveikinėjame minų laukus sunkiai. Taip, mes neįsim išminuoti jų. Ana pusė, nusispjauta, na, pusė yra ant karių, ant technikos, gyva jėga, mėsa, imami minų laukai. Ne viena kol kas iš anksto įrengta linija nesuveikia. Nesuveikia. Visos linijos, kadangi žinau, kad čia yra linija, aš jai ruošiuosi, kaip įveikti. Ir viskas tuo pasakyta. Tai nekelkim šioje vietoje panikos, aš tikrai sakau, man toje viešoje erdvėje ta tokia panika, karas, pamatė, kad kažkas pajudėjo čia, Facebookas mirga, Minsko plentu juda M113, nu tegul juda. Kam jūs pranešinėjat, kas juda? Hebra, jūs duodat priešui informaciją, jeigu jis ruošiasi polimui, jūs pasakot, kur judės. Ir tai daro karo žvalgininkai, kurie Ukrainai padeda. Nu, gėda yra. Gėda dalintis informacija tokia. Pagalvokim, ką mes darom. Tai čia nežaidimas ant žemėlapio, čia kai kažkas pasakė, kad mūsų kariuomenė moka tik žaisti ant žemėlapio alaviniais kareivukais. Ne, mes nežaidžiam. Taip, aš tarnauju Kaspę, nežaidžiam. Važiuom į mokymo centrą, yra elektroniniai žemėlapiai, ant žemėlapių simuliuojamos situacijos ir planuojami veiksmų eigos variantai. Pažiūrėkim tų pačių dronų panaudojimą. Jų deskrenda iki priešo tik 20%. O dar kas, rezultatą kažkokį pasiekė, dar turbūt iš tų 20% skridusių tik 20. Tai koks koeficientas lieka 0,05. Nu, atleiskit, apie ką galima toliau kalbėti. Pažiūrėkit, per 2 mėnesius sunaikintos technikos kiekis ir 200 tūkstančių dronų. Tai pamatysit, koks procentas yra tos sunaikintos technikos. Pat ką pasiekė dronai? Visą pagrindą daro būtent tolia šaudė artilerija, raketos. Aš viską skaitau. Nuo, kurie šauna 3 kilometrų iki 500 raketos.
Tai vat, visas šitas ir daro pagrindinį įtakoja mūšio lauką, o ne dronai. Dronai tai yra momentinis dinaminio lauko pakeitimas, tai yra vienkartinis granatsvaidis. Lygiai tiek pat jis atlieka. Lygiai tas pats, kaip yra šaudyti somalietiškai, čia nežiūrint. Bet atrodo gražus vaizdas, nes daug šaudai, dėtuvės keiti, čia mūšis vyksta, bet rezultatas yra nulis. Ir tokių šaudimų rusai nebijo, jie eina, tikrai eina tiesiai. Todėl ir sakau, kad reikia mokytis kariauti. Nereikia sakyti, kad wow, dronai viską nugalės. Aš suprantu, kad nori uždirbti verslas pinigus už dronus. Aš pats su dronais dirbu. Neslipiu to dalyko. Taip smagu būtų, kad valstybė pirktų dronus. Bet juos reikia sukurti tokius, kokių reikia kariuomenėje. Suprasti, kas yra mūšis. O ne tai, kad pagaminau ir aš bandau prastumti, ar kinietiškas detalės, ar ne kinietiškas, jokios įtakos neturi. Čia ne apie tai kalba eina. Pigumo nebus, kai jūs gamyklas atidarysit, pigumas baigsis. Nes reikės ir šaudmenis gaminti, iniciatorius, detonatorius, sprogmenis. Tai va, įsivaizduokit, dronų nesibaigia viskas, kiek dar sudedamųjų yra dalykų. Kad dronas pasiektų rezultatą. Toliau, radio ryšys ir visa kita. Pažiūrėkim, rusai ausinteriai verkia, kad pas ukrainiečius kažkas pasikeitė. Dronai nedaskrenda. Kitą dieną žiūri jau, kad ukrainiečiai verkia. Lygiai taip pat dronai nedaskrenda, nepasiekia taikinio. Taip, tai yra elektroninės kovos priemonės. Ne tos mažytės antenos po 20-10 vatų, kurias mes vežam. Jos apsaugo, bet tai nėra daug. O jeigu jūs pastatysite 1200 elektroninę kovos priemonę REBA, 1200 vatų, tai įsivaizduokit, kiek jisai padengia. 30 km spindulys eina. Tai vat, ir noriu, kad suprastume vieną dalyką. Nekelkim tos panacės, nepradėkim mokinti kariškių. Jeigu jūs esat va tokie, tai ateikit į kariuomenę. Ateikit, pradėkit pasakot, supraskit, kas yra karyba ir tada pasakokit. Taip, aš visus gerbiu, kurie kariavo Ukrainoje fronto liniją. Visi stovėjo pirmos linijos. Aš 14 metais, 15 stovėjau linijoje. Ir ką? Bet ne jau pasakoti, pasako, kaip čia reikia kariauti. Važiūrėkit, Širokino operacija buvo. Aš sakiau, ko nereikia daryti. Tai vat, galbūt ieškom to, ko nereikia daryti ir kad pasiekti rezultatą. Nekarto tų pačių klaidų. Nė vienas karininkas, su kuriuo bendravau planavimo. Jeigu sakiau, tu turėtum artileriją, ar tu naudotum dronus operacijos? Sako, ne. Nes pirmas dalykas, karyboj artilerija kaip pataiko, maža nepasirodo. Ir tai yra 100% sunaikinimas. Jeigu su šiuolaikinė artilerija užtenka 3 šaudmenų vienam taikiniu sunaikinti. Tai vat įsivaizduokim, taip jie kainuoja šaudmenis, bet ir rezultatas koksai. Todėl sakau, dronai reikalingi. Skyriau sudėtyje galbūt, sakau, kaip vienkartinis granatsvaidis, to neneigiu. Toliau reikalingi žvalgybiniai dronai. Vėlgi reikia suprast, kokio lygio dronai reikalingi, ką jie pakeis. Šiai dienai gamintojų yra va pasaulyje. Aš suprantu, kaip pasakysit, vau, reikia turėti savo gamyklą. Aš paklausiu, kur jūs iškišit savo gamyklos gaminius. Apie tai reikia pagalvoti. Taip, šiai dienai Ukraina yra viskas įmama galvoti. Ne, patikėkit, tikrai ne viskas paimama. Sandėliuose guli bent jau už 3 milijonus dronų šiai dienai. Atvežė, pažiūrėjo, netinka ir į sandėlį padėjo. Nepaslaptis, nes jie yra nekokybiški. Tarsi, jie netitinka šiuolaikinio karo, šiuolaikinio supratimo, kas reikalinga šiuolaikiniam mūšio lauke, šiandieniniam lauke, kas vyksta Ukrainoje. Tai vat dėl to aš sakau, kad nepulkim į paniką, į panacėją tą, kad čia wow, viską pakeisim, padarysim. Visi gražiai skamba, dabar taip kalba ten apie 30 milijonų metam į dronus investuoti. Smagu, aš tikrai nesakau, tikrai gražu girdėti tokius skaičius. Bet gal pabandom atsirinkti kokybiškus daiktus ir kad kariuomeniai būtų tinkami naudoti. O neparduokim kaip arabai, pirmiau, bilė ką. Žiūrėkit, geras pavyzdys yra brolis. Kompanija brolis gaminanti optiką. Pirmiausiai pradėjo gaminti, parodė, ką gali. Vau, sako, žiūrėkit, kariškiai, mes ką galim, va, žiūrėkit, ką mūsų padaro įrangą. Vau, visi susidomėjo ir perka. Perka belgai, perka ukrainiečiai, mes perkam. Medžiotojai, šauliai perka.
Todėl, kad geras daiktas, jie parodė. Bet nebylė kas. Nes, kad suprasti, ką dronas gali, tai ne vien tik kovos elektroninės priemonės yra problema. Reikia žiūrėti, ką jisai mato, kokiam aukštė mato, kokiu atstumu dirba, kaip informaciją surinka, kaip jie perduoja, taip toliau, čia galima kalbėti ir kalbėti. Tai va, šiek tiek pakalbėjau apie dronus. Aš matau, kad laikas eina, galbūt trumpai apžvelgsiu savaitės įvykius. Ne savaitės, o fronto linijoje įvykius. O savaitės įvykius atidėsiu pirmadienio, gal rytojaus vakarui, nes labai užsitems, manau, apžvalga. Arba žiūrėsiu pagal laiką iš tikro. Aišku, jeigu kalbant apie tai, reikia pasitikėti. Mūsų kariškiai yra profesionalai, aš tikrai dedu ranką prie širdies, jais pasitikiu. Sakysit, aš iš jų klano, nu, ką padarysi, baigiau karo akademiją. Bet turiu pasitikėti, aš jau seniai ne kariuomeniai. Kai sakau, aš esu tik savanoris, savanorių pajėgoms priklausau. Tai va dėl to kartais tikrai susitinkam, pašnekam su rimtais karininkais, planavimo karininkais, kurie planuoja operacijas. Nu tikrai nekiškim daiktų, kurie nelabai bus panaudoti šio laikiniam kare. Taip, jeigu mes imsim partizaninį variantą trikdymui, aš sutinku, jie dirba. Tai vat, baigiam apie tos dronus, savo nuomonę pasakiau, dabar einam prie fronto linijos, tai geras dalykas tai, kad rusų ten trys legionai ir batalionas padarė išpolius, tai yra būtent Rusijos teritorijoje ir dar vis dar be laiko placdarmą. Vat tai yra. Manau, kad atėjo rinkimus prabalsuoti, tik jiems neleis turbūt balsuoti, tai čia yra kitas klausimas. Kai tik atsidariau žemėlapį, vat pirmas Graivoron, tai yra šitoj vietoj stovintis daliniai. Čia, jeigu neklystu, RDK laikosi, sakau, tik toliau yra sekanti vieta būtent ant kelio į Belgorodą, čia nai stovi nedidelis dalinys laikosi plasdarmas. Sotnitski kazačiok, čia Sibiro batalionas laikosi kariai. Ir turbūt vienas iš dėžiausių laikoma Šebekino. Čia yra jau seniai pratestuota linija, kurioje pastovi įeina ir daro savo darbus. Aišku, kai matėm, visi jau stebėjom, ką jie daro, kaip daro. Tai jie ir su tankais atvažiavo, artilerija, zenitinė artilerija, perspėjo, kad bus apšaudimai. Tegu pajunta rusai, kas yra karas. Manau, kad karas atėjo jau ir jų gyvenamuosius rajonus. Aišku, čia nėra jų savarankiškas, galbūt jų savarankiškas, bet su ukrainiečių pagalba. Kadangi operacijoje dalyvavo vien tik tai rusai, jokių užsieniečių kitų. Taip, einam link Sinkivkos, situacija Sinkivkoje tikrai labai gerai pajudėjo į gerą pusę, kadangi mūšiai šitoj linijoje visiškai, galima sakyti, sustojo, rezervas buvo atitrauktas, tai greičiausiai atitrauktas tam, kad permesti į pasienę stabdyti įsiveržusius rusų partizanus, tai yra gerai. Mažiau problemų sudaro, toliau judam žemyn. Rusijos kariuomenė puola vis dėlto išlaiko Terni, Jampolivka, Torskai, bet mūšiai perėjo į vietinės reikšmės mūšius, be didelių operacijų, tai yra vietinės reikšmės, vietiniai mūšiai. Toliau mes turim Dibrovą, čia mūšiai kaip ir vyksta, Bilohorivka taip pat, bandoma stumdytis, bet kol kas proveržio nėra. Turbūt vienas iš didesnių dalykų tai yra Vasiukivka va šitoj va vietoj. Rosdolivka, Vasiukivka. Čia rašistai bando naują tą išbandytą taktiką, tai yra pasikasti tuneliais, aišku, ukrainiečiai jau pastebėjo, bando kastis ir išėti už nugarį. Kol kas apie proveržį čia didelio kažkokio nėra. Aišku, toliau mes judam link
Bachmuto, tai galima sakyti klišyvka be pakitimų, mūšiai vyksta aktyviai dėl aukštumų ir palei tvenkinį, bet čia niekas nepasikeičia. Toliau Ivanovski ir Bogdanivki vyksta intensyvios kovos, Bogdanivki, pasakyčiau labai paprastai, situacija yra tokia, kad ukrainiečiai kontratakuoja ir proveržio nėra. Tai galima sakyti, čia mūšį irgi užsišaldė. Toliau judam link Avdijivkos, tai aišku, situacija didžiausia įtampa yra Tonenkė. Čia yra kalbama, kad jau rusai tuoj perims ir po biškį atsitraukinėja ukrainiečiai iš tų pozicijų. Mes suprantam, kad čia nėra jų pagrindinės pozicijos. Nepaslaptis, kad jau ir rusai žino, nes kadangi dronai skraido, jų linija turėtų laikytis Berdičį, Semenivką, iki šito kelio, Umanskė palei upelį. Vat kažkas tai va, šitoje va vietoje, va taip turėtų iki Karlivkos. Tai va čia turėtų būti kažkur tai jų gynybinė linija ukrainiečiai ir iki čia jie tikrai atsitraukinės. Tai kol kas traukiasi lietai, reiškia su mūšiais daro priešui nuostolius, priešas sekina ir priešas neturi jokio didelio proveržio. Toliau kalbam, mūšiai vyksta Nevelskė, čianai rašistai irgi įsisūdė šitoj kryptie sustojo, bando flanguoti ir iš dešinio flango kaktomuša daro puolimą, taip pat bando įdėti Karlivkos kryptimį, kaip ir sakau, iki linijų, bet čia proveržio kaip ir nėra. Judam link Marinkos, Marinkos situacija yra nepakitusi, kai matot, čia mūšiai sustoja tose pozicijose, kas buvo ir praeitą savaitę, Novo Mikhailovka bandoma vis atakuoti ir ukrainiečius išstumti ir uždaryti šitą vat, kelią, sakykime, praėjimą. Aišku, mažiausias tai būtų laimėjimas, o tikslas jų yra išeiti ant Volnava Vuledaro ir uždaryti ukrainiečius šitoje linijoje, kaip sakant, išstumti, padaryti žnyplės ir bandyti apsupti ir tokiu būdu padaryti kaip Avdijivkoj apsupimą ir priversti išeiti atsitraukti. Jeigu kalbant apie didesnę įtampą, tai jinai yra turbūt šitoje vietoje, Novodonetsk, Prijutnė buvo ir Novodonetską permesti rezervai ir čia bando daryti proveržį. Aišku, tam, kad greičiausiai nutraukti dėmesį nuo Vugledaro, ir kažkur tai kontratakuoti. Bet čia, sakau, tik tai yra pamąstymai. Toliau čia buvo šitoj vietoj padarytas rusų nedidelis prasiveržimas, kaip ir sakau. Tai yra tikslas užeiti Vugledarui už galo, bet čia kol kas ir įstrigo toks nedidelis pleištas padarytas Ševčenko gyvenvietė, čia yra nedidelė gyvenvietė, tuo ir viskas pasakyta, kaip sakant, į šią momentą į mūšį įstrigo, bet metami rezervai šitą liniją, kad vis dėlto bandyt apeiti Vugledarą ir taip sustabdyti ukrainiečius, tarsi priversti atsitraukti. Toliau, jeigu kalbam robotinės krypties, situacija yra be pakitimo, kai matot, linijos išlieka tos pačios, mūšiai vyksta intensyvus, bet be didelio proveržio. Jeigu kalbam piečiau apie pietinę situaciją, tai kalbam Krinki, tai Krinkuose vėlgi ta pati situacija išlieka intensyvi. Ukrainiečiai laikosi, tikrai sunkiai laikosi, bet neleidžia rašistams irgi jokio turėti didelio pranašumo. Čia puikiai dirba artilerija, puikiai dirba dronai, taip, dronai, neneiksiu to dalyko, kad dronus naudoja ukrainiečiai čia, rašistams vis neleidžia naudoti technikos, nors į ten rezervai ir permetami, bet vyksta mūšiai pėšiomis. Tai va tokia situacija mes turime būtent fronto linijoje šiai dienai. Tai, kai matot, be artilerijos padaryti nieko neįmanoma. Kai matom, kad ir artilerija greičiausiai jau yra atėjusi, papildomos priemonės pasiekusios yra Ukraina, nepaslaptis, nes jau rašistai kai kuriuose kanaluose verkia, kad ukrainiečiai turi daugiau šaudo negu mes, mūsiškiai turi šaudmenų badą, aišku,
puikiai padaryta tai, kad buvo apšaudytos gamyklos, tai yra operatyviniai gilumoj, strateginiai gilumoj padaryti didelį nuostolį, apie 12% gamybos sužlugdyta, sustabdyta, tai rašistams yra daug, naftos kainos, dizelio, benzino kainos, kaip matom, degalinėse irgi kyla, tai gal prasidės kažkoks poveikis šitam reiklu, matysim. Aišku, žiūrėsim, kas per rinkimai, šiai dienai matom, rinkimai antra diena yra vyksta, ir ateina su balsadėžėm atstovai, o už jų stovi žmonės su automatais. Tai apie kokius mes galim kalbėti laisvus rinkimus. Tai va, trumpai apžvelgiau tai, kas yra, rytoj padarysiu apžvalgą būtent savaitės, tai sekmadienis, šiandien yra šeštadienis, važiuoju toliau, bandysiu pasiekti Žitomirą šiandien naktį paryčiais, o rytoj Kijeve vakare ir padarysiu iš ten apžvalgą. Tai va. Dėkui jums, kad remiat kanalą, prenumeruojat kanalą, visuomet galit prisidėti prie kanalo, vienkartinė įmoka, galit mėnesinę, galit paremti daiktams įsigyti, vat, kaip ir čia, ne vien tik tai mano pirkti daiktai, yra daug duota daiktų žmonės, man nebūtina perėsti, galit nupirkti, reikalingi starlinkai, ecoflow, trosai elementarus, virvės, tiksliau ne trosai, virvės buksiravimo, ištraukimo, dinaminės, viskas reikalinga, geros racijos, net ir racijų vežam. Tai va, dėkui dar kartą ir iki rytojaus.